Krabas, Krabunovičius, Krabusovičius, Krabinis žudikas. Turime štuką 331 jevriuką. Labai labai širdingai jums dėkoju. Ir einam prie video. Na kągi, pirmukas vėl ant keltuvo, su duslintuminiais dalykais variklių ekologijom kariaujam toliau. Ir tikėkimės, čia bus paskutinis etapas, nes pasiėmėm katukus. Niekaip nepavyko nukaut man tos sistemos ir realiai pasiskaičius biškį daugiau, tai aš ne pirmas čia bandžiau. Labai šustri protingi algoritmai, kaip kompas detektina, kad nėra iš tikrųjų katalizatoriaus. Ir visi tie apgavikai šitam varikliui neveikia. Esmė, kad mums reikia sugražinti šitus katalikus, kadangi originaliai šitoj mašinoj buvo tas 1.6 kabutėse variklis, 1.6 versija, kuri iš tikrųjų buvo 2 litrai tik tai susilpninta. Tai jinai turėjo va šitą vat kolektorių išmetimą, kuris turi vieną katalizatorių, čia žodžiu, sueina visi keturi vamžiai į vieną ir eina ten žodžiu. O čia šitas, kur 125 kW, stovi du katalizatoriai, susivienyje tie cilindrai, čia paskui vis dar eina du ir galų gale vis tiek sueina į vieną. Nu, esmėtume, kad tiesiog kitai padėjo padaryti ir aš turėjau būtinai pirkti, negalėjau to dėti, bent galėjau bandyti burt. Bet irgi kiek daug šansų, kad kompas būtų vis tiek supratęs, kad čia kažkas ne taip. Ar ten, nu žodžiu, ne pagal gamyklą. O šitas stokinį dalyką įdėjus turėtų viskas būti gerai ir neknist proto dėl šitų katalizatorių. Toliau, kas yra, eina tai NOXO katalizatorius, tai va šitas. Ir ši čia stovi NOX sensorius. Tai NOX sensorius yra įdėtas dabar NOX emuliatorius ir ten reiškia, gali nebūt šito katalizatorius, kuris yra, galima sakyti, NOXO katalizatorius. Tai jo pas mane ir nėra ir nebus. Žodžiu, esmė tame, kad mano vienintelė misija yra apgauti tą zondą, kuris dedasi va čia vat, kuris stebi katalizatoriaus efektyvumą. Tai jeigu mums tai pavyks, šitą įdėjus gabalą, kas greičiausiai pavyks, tai viskas. Tada galėsim jau pradėti ramiai gyventi, nes šiaip labai skiriasi, ar veikia ta sistema, ar neveikia NOXO. Nu žodžiu, esmė, kad tas variklis priklausomas nuo tų dalykų ir būtent šitas su tiesioginiai purškimais ir kur jie taip sugalvojo, ant kitų su tiesioginiai purškimų tokių nėra dalykų, bet čia yra. Aišku, yra tie pliusai, kad kuro sąnaudos mažesnės, emisijos ten žiauriai mažos ir panašiai, bet esmė, kad lupsim lauk mano performance kolektorių, kur suvirinom ir dėsim šitą. Išmetimo versija 3 turbūt jau baigta. Ir žodžiu, turim katulius, turim čia viską sutvarkytą, zondas katalizatoriaus stovi vietoj. Viskas tikiuosi bus gerai ir turėtų būti gerai, nes katulė yra viskas ok. Na ir toliau susijungia su dizelio išmetimu, išmetimo temperatūra, kad veiktų NOX normaliai sistema. NOX emuliatoriaus zondas, čia principė pats zondas tai whitebandas yra, ne NOXas. Ir eina į emuliatorių, iš emuliatoriaus į kompą ir apgauna, kad NOXas viskas ok. Ir už tai nereikia katalizatoriaus NOXo, čia kuris dar būna. Na ir čia žodžiu, nieks daugiau nesikeičia principė, tai čia tik tai sujungiam ties tą vietą ir viskas. Šito 1,25 kW eina, man atrodo, 60 valandis. Tai čia suploninom į tą PM5 dizelio, nes nu tiesiog čia. Vietą to, kad negamindavo išmetimo, tai tiesiog. Ir manau, to diametro jam pilnai užtenka, to labiau, kad nėra čia tų katalizatorių dabar ir bakelių. Tai matysim, žodžiu, kaip kas. Matysim, ar dings tos duobės iki 2000 ten, kur nesąmonys darosi tamposi, nes taip ir neišsisprendė realiai. Nors ir veikia kurį laiką tas stratified įpurškimas, visas žodžių reguliavimas. Bet aišku, po kiek laiko išmeta tą klaidą, tai gali būt, kad ir nedasireguliavo. Dabar turėtų pilnai veikti ir žiūrėsim kaip kas. Aišku, jeigu iš karto pasijaus, kad geriau, tai reiškia, kad išmetimo kolektorius didelę dalį sudarė, nes galimai mūsų kolektorius, kadangi jis be nieko yra, tai laisvesnis ir jam ten, žodžiu, turi būti kiti mišiniai. Ar šiaip kiti parametrai, nu kitaip sumapintis.
Na ir pažiūrėkim, koks išmetimo garsas bus, aišku, tylesnis. Prieš tai toksai buvo gal kaip ir biškį per garsus ir toksai links karbonkės. Greičiausiai karbonkė visą dings, nes katalizatoriai labai stipriai slopina. Gaila biškį, kad pasišaudimų tų nebus, aprompopom tokių, nes irgi katolikai turbūt su viską suvalgys. Bet vis tiek bus žymiai garsiau negu originalas, tiksliau sakant, bus skoninga. Kadangi čia nesėkmingai kariaujam, sudėjom tos katalizatorius ir vis tiek meta jų klaidą, lygiai taip pat kaip ir kai jų nebuvo. Žodžiu, tai dabar tiesiog yra tamsus miškas, krūvo variantų, nes čia suknistas tas kompas labai smart. Kad tepalos lėgis yra šiek tiek atrodo mažesnis ir kartais klaidą išmeta. Čia yra dar tas reguliatorius, reiškia slėgio elektroninis. Jisai būna pas šitus genda, užsikemša, strik pradeda ir panašiai. Tai pabandysim įdėti iš kito variklio, tą kur turim seną. Nežinau, ar jis ten geresnis ar blogesnis, bet dabar, kadangi ir šaltas variklis, tai pasijungsim diagnostiką, užsikursim, pažiūrėsim, koks tas lėgis ten ir kiek jisai procentų dirba, kad galėtumėm žinot, ar įdėjus kitą geriau ar blogiau. O jeigu ką, tai aišku, reiks naują užsisakyti, bet, nu žodžiu, būtų gerai, kad nereiktų, nes jau biškiai atsibodau pirk dalykus. Visokio čia aš jau stadijų pergyvenau realiai. Jo, aš galvojau čia net iki tokio dalyko, kad čia zekas vapint tiesiog, nes visiškai neviltis. Jeigu ir slėgis tepalo nepadės ir šitos ryties nepadės, tada dėsim originalų visą išmetimą. Kad ir kaip nenoriu originalaus tylaus išmetimo, bet pasibandymui dėsim. Galbūt jisai kažką sudaro ten. Išmetėm mūsų modinto išmetimą visą, uždėjom visą stokinį. Lukas depresijoj. Žodžiu. Palikom ir tą Noxo katalizatorių tiesiog, nes aš nesuprantu, kas jai tai mašinai darosi ir kas jai patinka, kas nepatinka. Visi variantai galimi šiuo atveju. Nu žodžiu, tiesiog susijungsim išmetimus tuos dabar. Dėsim tokią mobelę ir ją suvirinsim tiesiog iš abiejų pusių, kad nereiktų čia knistis ir lainint visko. Na kągi, turime absoliučiai neįdomų, superstą, suknistą stoką. Užkurkim paklausyt, kaip nesigirdi. Ir beje, kaip jau supratot, tai nepadėjo reguliatorių pakeitus, tai slėgis vis tiek nepakilo iki ten, kur rodo, turėtų būti norma. Bet pats reguliatorius nedirba ten 100% ir nebandau pasiekti ten to kažkokio aukštesnio, tiesiog ten jis ramiai savo 30% dirba ir laiko tą žemėslį slėgį ten beveik 2 barus ant laisvų, tai kaip ir normaliai, nežinau, gal ten. Manau, kad blogai kažką rodo tiesiog tą normą, kurią siekia, tai nežinau, žodžiu. Arba abu blogi vienodai tie reguliatoriai. Reikia vėl pabandyti su adaptu dabar pilnai su tuo išmetimu iš naujo, duoti visus šansus jam ir pažiūrėti, gal tik tai gal viskas bus gerai. Čia grinai iš tų gedimų, kur viskas gerai, bet kompui kažkas nepatinka ir nors pasikarktų, blem. Dar vienas variantas, tai purkštukas, sukeitim dabar 2 purkštukus, nes trečias cilindras rodė, kad biškį neto lygiai sudirba. Tai iš trečio į ketvirtą įmetėm. Jeigu dabar persimės į ketvirtą, nu, tai sakykim, ten jau gali būti realiai pagal tai, kaip jie dirba be jokių adaptacijų, tai tie purkštukai turėtų būti jau mažiausias šansas, nes jisai, tas kompas šitas gali stipriai adaptuotis su tais purkštukais, tokiais gan prastais. Ir viskas būna gerai, tai, nu žodžiu. Nu ką, spėkit ar susitvarkė? Neatspėjot? Ir vėl neatspėjot? Susitvarkė tos klaidos su katalizatoriais, nemeta efektyvumo, viskas zeba, didžiausia pasaulio problema išspręsta, bet sistema neveikia ir nemeta klaidų. Tai vieną dalyką už ko užsikabinau. Pirmo banko zondas, kai atleidė gazą, reiškia, kai neduoda kuro, kai visiškai liesa maksimum, jisai nerodo maksimum lies. Antro banko rodo kaip normaliai, pirmo nerodo. Tai arba purkštukas visiškai prakiuro ten ir pila kurą, nors atleistas gazas, arba zondas parėjo. Kai keičiau tą išmetimą, dabar jau tą reviziją 33.
ir, žodžiu, gal suvibravo, nuvibravo ir parėjo. Keisim zondą ir pažiūrėsim, kas toliau. Tai niekas nepadėjo, viskas, žodžiu, buvo labai beviltiška ir tada kitą dieną tiesiog pabandžiau įdėti senas rytes. Įdėjau senas rytes ir viskas susitvarkė. Tai principė dabar kokie 50 km pravažiavau, adaptacijas visas šviežiai pasidarė ir jokių klaidų ir Stratify 2 veikia sistemą ir žodžiu. Rezume, šalia šito variklio geriau nebezdėt, nes netinkamai nusibezdėjus gali kažkas neveikti. Realiai tikrai pati durniausia variklio valdymo sistema. Ir čia ne variklis, variklis tik kaip variklis, čia viskas ok su juo. Bet ta valdymo sistema tai tragedija kažkokia, ta prasme. Vietom tam kompui reikia ant tiek, ten tiksliai, kad veiktų dalykai. Tik tai kažkas biškį į šoną ir iš karto meta klaidą ir visas atjungia sistemas iš karto, nors ta klaida visiškai nereikšminga variklio darbui. Ir net, žinai, iš viso yra neteisinga ta klaida, nes, ta prasme, ten kažkokia riba durna yra kompiai įrašyta. O kitais atvejais, kaip, pavyzdžiui, Stratify tada neveikia, tik įsijungia Stratify sistemą, pradeda pelė kaip nedirbti variklis, tada ją išjungia ir viskas. Ir viskas, ir tu važiuoji su ją išjungta, klaidų jokių nemeta, viskas, zeba, užgesinė užkuri, vėl jisai pabando įjungti Stratify. Nedirba, perjungia vėl, nu, išjungia ją. Ir vėl važiuoja, viskas pakainas, jokių klaidų, viskas zeba. Nu, ta prasme, tai... žodžiu. Tai sėkmė mus neapleido panašu. Pavažiavom apie 200 kilų, viskas ok, jokių klaidų nėra, veikia Stratified, viskas ok. Tai ką, ta proga, pabandom sugadinti kažką. Tiksliau, tiesiog panaikinsim tą katalizatorių Noxo, kurį teoriškai turim galėt panaikinti, nes taip rašė dėdė Petras, kuris Nox emuliatorių kūrė. Tai jį panaikinsim, pažiūrėsim, ar viskas gerai, pasivažinėsim. Jeigu viskas gerai, tada reiks pabandyti atjungti galimybę kelį, nes vis tiek reikės perdaryti išmetimą, tai tiesiog mes jį atjungsim ir irgi pabandysim pasivažinėti. Bet aišku, pirmiausia, reikia katalizatorių šiandien ir pažiūrėti, ar tikrai viskas ok kol kas. Dar pasikeičiau priekį kaladėlis, nes užkniso tas cipimas. Čia kažkokus gaidiškus sudėtus nelabai matosi brendų, bet žodžiu. Simetim bošiuką, nes kaip ir dažniausiai viskas su juo būna gerai, kas liečia kaladėlis. Nu, čia žodžiu, vienas brendas vieną moka daryti, kitas kitą moka ir atvirkščiai. Katukas out, rezonatorius in. Dabar gaunasi du tokie patys rezonatoriai čia stovi. Principe tai iš vis būčiau nedėjęs čia jokio rezonatorius, bet galvoju, nu, gal kažkiek padės atstatyti, nu, imituoti tiksliau tą katalizatorių, ten tuos išmetimus rautus, ar kas ten jam paskui nepatinka. Važiuosim testuoti. Taigi, pašalinus Noxo katalizatorių, meta vėl klaidas katalizatorių. Tai kas per babys? Kas per babys todėl, kad aš esu įdėjęs Nox emuliatorių, kurio darbas yra nekreipti dėmesio į Noxo katalizatorių, bet jis kreipia dėmesį. Čia man vienam tai nesiseka, ar kas čia. Žodžiu, vienintelis dalykas dabar nupirkom dar naujas žvakes ir naujas rytes, būtent šitam varikliui, sumesim ir duosim dar vieną šansą. Jeigu ne, taip jis dį išrašysiu aš tam Nox emuliatoriaus kūrėjui kaip reikalas. Naujos rytės, naujos žvakės, tas pats šūdas. Bet išsukus dabar antro banko, ten kur yra seni tie prokštukai, kur kabutėse geri. Aštuntos klasės, tai viena va žvakė yra balta, kita juoda. Tai kaip ir aišku, vienas taip, kitas taip urškia, bet kodėl kompas korekcijos nepasidaro individualios, kadangi jis jau toks smartas kompas ir moka tą daryti, ko jis nepasidaro, nežinau. Žodžiu, gaidys. Reikia purkštukų, manau, bandyti sumest ir, sakykime, paskutinis šansas bus be katalizatoriaus Noxo. O jeigu ne, tai dėsim vėl atgal katalizatorių, apsiverksiu aš ir tada nežinau, už katalizatoriaus dėsim tiesų vamzdį, kad kažką vos girdėtumėm. Nu, žodžiu, pirksim dar du purkštukus. Pasiėmėm naujus tris purkštukus. Ir, žodžiu, bandom pirmą, čia tiesą sakant, jau bandėm, kaip matom, drėgna. Bet, jo, biškį leidžia. Ja. Nu, žodžiu, šitas, man atrodo,
nepraeina mūsų testo. Čia vat, nuo tokių purkštukų vat, labai sėkmingai išlenda švaistiklis pasisveikinti. Na ir likusieji du, šitas atrodo neblogai. Dabar žiūrim dar tą. Nu, kol kas viskas ok. Nevarva nieko atrodo. Sumetėm purkštukus 11 klasės į antrą banką. Spėkit ar padėjo, ogi ne. Tai dabar kaip ir viskas gerai, žvakės dirba ten gražiai, nu, ta prasme, vienodai ten nepajuodus, viena ten neapauga ir panašiai, kaip ir ok. Bet vis tiek meta tos efektyvumo, katalizatorius efektyvumo klaidas. Tai dar prieš dedant katalizatorių atgal nokso, turiu dar vieną triuką kišeniai. Jis vadinasi katalizatoriaus apgavikas. Tai kadangi pas mus ten yra white bandas, žodžiu, ten esmė, kad matom išnį, tai aš spėju, kad jisai iš NOX emulatoriaus tiesiog pasigauna ten variklio kompas tą signalą ir matau, kad jisai per greit pasikeitė tas mišinio signalus. Tai šitas turėtų tą dalyką nuslopinti. Neaišku, ar gali būti irgi, kad nepatiks kompui, bet gal ir patiks. Nieks čia nežino, žodžiu, išrašiau pizdį NOX emulatoriaus tam kūrėjui, nes jisai rašo, kad galima pašalinti NOX'o kataliką, bet akivaizdu, kad ne. Nu, žodžiu, bandysim apgaut sistemą, kuri apgauna variklio kompą, žodžiu. Apgavikas 3000 nestaliuotas, beje, sutvarkiau ribukšliuką ten tos svirties, nežinau tiksliai, kas ten buvo, bet tiesiog naują įdėjau ir dabar sausa. Jei, kažkas bent jau fiksinasi. Buvom pralikt ir kas galėjo pamanyti, apgavikas apgavo NOX'o emuliatorių. Žodžiu, viskas veikia, jokių klaidų, kokį 100 km pravažiavom, tai jau geras ženklas, aišku, ateity bus matyti, bet dabar nieko nelaukiant, vėl modinam išmetimą. Tiesiog nupjausiu štai va, nu, tiksliau, jau nupjoviau, šimsim baką ir taip pasivažinėsim. Pažiūrėt, ar nemeta klaidų. Jeigu nemeta, viskas ok. Čia greitą jungtį tiesiog užmesti ir kad su jum galima būtų. Tai tiesiog dabar prasitestavimai. Ir čia beje nebus labai garsų baisiai, nes katalikai yra rezonatoriai. Tai čia realiai turbūt bus sweet spotas dabar. Ir, nu, realiai pagal tai spręsiu, ar darysim tiesiog vamzdžius tiesiai čia į buferį tą naują. Ar dar kažkokį dėsim ten rezonatorių, bet aš spėjau, kad tiesiai vamzdžius reikia nuvesti ir viskas. Žodžiu, išsisukau čia zondą vien dėl to, kad pjoviau ir čia vibravo, tai kad zondą nesugadint. Ir dabar išmetam baką ir bandom pravažiuoti. Tai man labai patinka, tai galvoju, gal reikėtų visgi kažkokių tai bakelių arba rezonatorių. Bet jo, dabar yra svarbiausia, kad nemestų klaidų. Ir vėlgi pasivažinėjau, nemeta klaidų. Tai valiau, panašu, kad pavyks pasidaryti kostum išmetimą, kuris turės kažkokio charakterio. Ir važinėt su pilnai veikiančia sistema. Stratified ekonomiškai, full performance ir taip toliau. Tai daviau pizdį tam NOX'o emulatoriaus kūrėjui, didžiajam mokslininkui, profesoriui, kuris labai ten, žodžiu, kai jau kažko paklausė, jisai labai profesorių vadina. Aš tikiu, kad jisai čia prasiknisęs daug su to mašinom ir išsiaiškinęs ten. Gerbiu jo į sumerktą laiką ir išaiškintą tą sistemą, NOX emulatorių padarė, ten daug dalykų išsiaiškino ir kitiems žmonėm padėjo ir postų daug sukūrė, bet ir iš to išsivystė biškį toksai arogantiškas gal bendravimas ir iš pradžių ten buvo klausęs iš klausimų, ar galima ten pašalintą, na, ten išmetimą, modinti ten ir panašiai, tai jis ten labai robotiškai atsakė, žodžiu. Finalį ten tą NOX'o emulatorių nusipirkau ir čia tą visą katorgą mes praėjom ir pašalinus NOX'o katalizatorių, vėl pradėjau mes klaidas. Tų katalizatorių, kur yra prieky,
kur nesusiję su Noxu, tu prasme, nu, kaip ir. Ir tada, kai įdėjau tą tiesiog katalizatoriaus apgaviką į Noxo zondą, Noxo emuliatoriaus zondą, viskas tada susitvarkė. Tai aš jam tam tarpę nusinčiau, kas per bybis, kad neveikia tas emuliatorius, nu, ta prasme, meta klaidas efektyvumo, kai pašalintas Noxo katalizatorius, nors jisai pats rašė keliose vietose, kad galima jį pašalinti su Noxo emuliatoriu. Tada jisai sakė man mokytis basicsų dalykų ir čia neklausinė nesąmonių, nes mano klaidos tos efektyvumo katalizatorių nėra susijusios su Nox, nu, šis Noxo sistema. Tai tada aš sprendžiau ten su tuo apgaviku ir nusinčiau jam pasimokyti basicsus, kad visgi yra susiję dalykai. Nežinau, kaip kitų variklių, turiu galvoju silpnesnio šito 2 litrai, pavyzdžiui, arba 6 cilindrų N53, kur ta pati sistema yra. Nu, žodžiu, tų kitų variklių aš nežinau lygiai taip pat, bet šito, tai Noxas veikia ir kaip katalizatoriaus efektyvumo matuklis, būtent tų katalizatorių, kur prie variklio stovė. Tai va, tai paaiškinau šiam, kaip veikia sistema ir dabar laukiu atsakymų. Trumpai tariant, I fixed his shit. Ir čia tas mano nepasitenkinimas baisiausias yra dėl to, kad kaip perki dalyką, kuris yra skirtas, kad jisai nekreiptų dėmesio į tą katalizatorių ir sumoki ten 300-400 kažkur tam tarpę pinigų ir jis netlieka būtent tos funkcijos, nes jisai kažkodėl nepagalvojo, kad reikia programiškai tą signalą sušvelninti. Tai supranti, jo, tada biškiai piktumasima. Tai kadangi kaip ir viskas dabar gerai yra čia su varikliu, atrodo jau nemeta tų klaidų ir panašiai, tai kaip ir teoriškai turėtų nereikti man čia grįžti, bent jau greitų metų, tai pabandysim surinkt vėl pilnai ir tikėtis, kad nereiks greitų metų ardyti. Kągi, pravažiavom, nežinau kiek čia tų kilometrų šimtų ir jokių klaidų nemeta, variklis patenkintas, variklio kompas irgi. Rašiau tam Nox simuliatoriaus kūrėjui, pasakiau situaciją, kaip kas yra. Jisai pasakė nenusišnekėti, tada padarė postą apie mane, kad kaip aš jam rašau nesąmonės tipo ir teorijas, kaip aš parašiau, kad greičiausiai Noxas matuoja ir katalizatorių efektyvumą tam tikrą prasme, nu, iš esmės gali iššaukti tas klaidas. Tai, žodžiu, jisai net postą parašė savo puslapyje ten, belė kokio ilgio kelių puslapių, sakykim, ten A4 lapų, išdėstė savo nuomonę, ką aš dariau su mašina, nors jis absoliučiai nieko neklausė. Ten iš mūsų to susirašinėjimo jisai beveik nie vieną klausimą man neatsakė, tik tais nesąmonę kažkokią arba, nu žodžiu, esmėtame, kad aš į vieną pusę galima sakyti, tik tais išnekėjau ir klausiau ir sakiau savo teorijas. Jisai nieko nei patvirtino, nei paneigė ir, žodžiu, vietu to, kad man atsakytų ir išsiaiškintų mano situaciją, padėtų ten man išsispręsti ar pats suprastų, kodėl taip yra kažkas tai, tai jisai tiesiog savo portale paskelbė postą apie savo nuomonę, kaip jis mano, kad pas mane yra situacija ir ką aš dariau blogai, kaip jisai mano, kad ką aš dariau blogai, nors jis nežino, ką aš dariau. Smė, kad jisai vertas video ir manau sukursim Nox emuliatoriaus tiesiog apžvalgos video, tokį kaip anglišką turbūt, kad visam pasauliui būtų aktualu, kas per žmogus, kad jisai tiesiog netoleruoja kritikos, nežinau ar net ne kritikos, net nežinau kaip pasakyti. Nu, smė tame, kad pasakiau, man neveikia dalykas ir jisai sako, ne, tu durnas maždaug. Smė, kad jo, faktai yra faktai, įdėjus tą pimpuką, sulėtinus signalą kompui, iš Noxo, būtent lambdos, nes Nox sensorius siunčia iš savęs lambdos signalą, tai yra mišinio, kitaip sakant, ir Noxo, kiek yra išmetimo dujose Noxo, tai reiškia taršalų, du signalus tuos. Tai Noxo signalą, jisai aišku siunčia Nox simuliatorius idealų į kompą, viskas su Noxo gerai, katalizatorius Noxo yra puikiai veikiantis, išmetimo dujos yra maksimaliai švarios, gali tvaryti pilnu galingumu variklį ir panašiai. Viskas ok. O kas liečia kuro mišinį, tai jis tiesiog kai mato pagal tą vaidbendą ten įsuktas, kur jam skirtas, tai jis tą mišinį kokį mato tokį ir siunčia kompą.
ir kompas, kadangi, nu, aš spėju ir kitaip nelabai tai būt gali būt, kadangi kompas matau, kad tas mišinys biškį šokinėja labiau negu turėtų, negu norma yra kažkokia pasirašyta, tai kompas ir išmeta klaidą, kad efektyvumas greičiausiai katalizatorius suprastėjęs, nes nokso kaip ir nėra per daug, bet šokinėje ten kažkas, nu žodžiu, išeina lambda. Šitą visą teoriją jam išdėščiau ir jisai tiesiog mane pavadino joke of the year. Faktas tas, kad įsukus tą pimpuką apgaviką, viskas sutvarko, nemeta katalizatoriaus efektyvumo klaidų, o jį išsukus, iš karto meta tas klaidas. Tai va, įdomu žodžiu žmonės, biški, jo, manau, kad nusipelni tokie žmonės biški dėmesio. Ir kad kiti žmonės žinotų, su kuo susiduria.